jaz sem rekla si kinis, ir kitas yra toks biški džiazinis, Dave Brubiko, kuris yra labai fainas kompozitorius. Tai vat klasikinis bus Haydnas, jau nebeminuojatas bus Allegro, tai čia galbūt 50 metų vėliau ar 100. Nes jis yra daugiau neminuotas. Kažkur dvigubai didesnė tekstūra. Mes tiesiog, mes jį pradėsim mokytis tik truputį ir tau nereikės jį praktikuoti. Tiesiog exposure mes darysim. Nes už 2-3 pamokų galbūt kažkiek ten reikės to praktikuoti. Bet mes norim, tai bus mūsų sekantis klasikinis kūrinys po minuetą. Bet čia vienas puslapis, jo, ne tik tai? Vienas puslapis, jo. O šitas bus vieno puslapio toks daugiau džiazinis kūrinys. Čia yra dvigubai daugiau laiko, mes turėsim O čia yra pirštų, reikės susirašyti, ar čia... Ne, užsirašysim vėliau. Gerai. Dabar aš tiesiog tau parodau, kas bus 10 kitų pamokų šiandien. Jo, gerai, kad tu žinotum, tau nereikia dabar nieko dėl to pergyventi. Aš bandysiu tave tiesiog įvesti po biškį, šiandien tiesiog valga buvo. Gerai. Improvizacijas iš šito. Kai mes pradėsim daryti, tau aiškės. Bet aš turėjau šiandien tau viską surodyti. Gerai? Tai va. Gerai, varpo. Dabar austėjus. Austėjam. Ja reikia sirašyti. Va čia tai bus.